Sveiki, mano mėly žiūrovai. Pradėjau sėti žieminius kviečius. Tiesiai yra žiena. Čia buvo pupos. Ir iš pupos sėjo tiesiai. Sėjamoji. Čia sėjo, aišku, jinai šiek tiek galima buvo ir gal luktelėti savaitėlę. Bet kadangi sėjamoji yra ne mano, tai tenka naudotis progą ir išbandyti, kaip jinai sėja kviečius. Tai va. Sėjo čia ankstyvą veislę sepeliną. Norma yra 170 kg. Milijonais čia gaunasi kažkur tai 3,8 milijonų. Sėjo kartu dar ir amufoso. Kaip startinė trąša 80 kg. Tai va, šitai patrodo laukas po sėjos. Čia trupučiuką toliau buvo žirniai. Žirniuose biškį augalinių liekanų yra daugiau palikę. Tai ir atrodo trupučiuką gražiau. Ne, čia negalėjau leisti akėčių, tai yra, nu, paliko nepilnai užžertos eilutės. Nežinau, manau, rytoj reikės su volais lengvais prabėgti, pentinuotais ir turėtų užsilyginti. Aš taip dariau su miežiai žeminiais. Tai va. Bet jau augalinį lieka nu šiek tiek yra. Jos gylis yra kažkur tai apie 3 centimetrus. Pagal šią technologiją turi sėti truputį įstrižai ražienai. Nors čia tokios pupos, tai čia tų augalinių liekanų nedaug, tai čia jokio skirtumo, ar tu įstrižai, ar tu neįstrižai sėji. Nu, aš sėjau, man taip išėjo, kad iš ano galą. Kai pradėjau sėti, rapsas tenais buvo pasėtas, paskui žeminiai miežiai ir dabar kviečiai šiai sėjasi. Tai iš anų galo technologinės laukas šiek tiek važinti galas. Įstrižai. Pavasarį buvau sėjęs čia nuo kelio pusės. Ir buvo vienai technologinės, dabar biški bus įstrižai. Sėjant į kviečių ražieną, sėjimą įsižai dėl to, kad nu, visiškai nesutaptų eilutė, kaip sėjimas eina, kad nesutaptų tiesiogiai su ražiena visiškai, nes augalai sunkiau vystytis, už tai įsižai sėjant, tai ten reisikai tai sutampa, tai augalas tiek nevargsta. Atrodo.
saulė šviečia. Vienas grūdelis čia. Kits grūdelis. Išima vieta, bet šiaip žemė. Pasakyti, va. Ir čia grūdelė, va, išverčiau. Žemė, sakyčiau, subrendus pati tava yra. Tokia. Čia tik tie, kad man nelabai patinka, kad palyginus labai daug žemės įsijūdina, bet šitai sėjamai taip jau yra. Jaučiu daugumai sėjamųjų. Aš ten Ukrainai, kur mačiau sėjamai, kurie sėjo, tai ten truputėlį kitaip yra. Ten labai nedaug ana sėjamoji užžeria. Nu, ta prasme, judint žemę. Praktiškai palieka. Didžioji dauguma žemės yra palieka nejudita. Esmė ir yra šito natilo, kad kiek galima mažiau judinti paviršio dirvos. Nes kadangi visokios bakterijos, visokie kirminėliai, viskas turi palikti gyvą. Jie turi atlikti savo darbą. O kai mes dirbam, aparėm žemę, tai visas tas naudingas bakterijas suverčiam į apačią. Jos ten žūvo. Ir praeina kažkiek laiko, kol vėl atsistato visą bakterijų sistemą. Tai va. Nu, aš mokslininkas nemoku išaiškinti šitą. Žiūrėjau moksliškai. Bet esmė, aš manau, supratot, kas norėjot. O kas nenorėjo suprasti, aišku, jie nesupras. Niekados. Miežiai šiaip jau mano, ten va ką tik žiūrėjau. Aišku, su kamera nesimatys. Su kamera nesimatys, bet taip iš akies važiuojant jau vieną kitą eilutę matosi. Gražiai sudygę žeminiai miežiai. Jie buvo 7.25. Šiandien yra rugsėjo 1. Tai va, 6 dienos ir miežiai išlindo. Tai va, jeigu lietutis rytoj užlis, kaip planuoja, tai miežiai iš viso greitai pakils. Miežiai iš viso greitai pakils tada. Nu va, taip atrodo sėja, kviečių sėja po rapso. Tiesiai ir apsiena be jokio dirbimo. Ir štai va. Štai va šitaip atrodo. Va. Čia yra grūdelis. Apščiau. Čia irgi turėtų būti biškį gėlėliau. Vienas kits gaunasi. Nu, žemė, va, turiu pasakyti. Žemė, turiu pasakyti, ganėtinai drėgna stipriai. Kadangi uždengta. Ganėtinai storai yra uždengta rapsų to tų ankštaro. Sunkiai tempia 115-3 metrų sėjamąją. Truputėlį nori kištis priekiniai diskai, nes kadangi nemažai masės yra. Bet visumoje eina normaliai.
Nu, man nepatinka, o šitas va dalykas, va, kad va šitą užmetą. Čia yra eilutė šitame, šitoj vietoj, va, yra eilutė. Ir ant jos užmeta šiek tiek ratelis. Šiaip reiktų kažką galvot, kad trupučiuką kitaip tas būtų užžiūrimas. Tai va. Ateity reikės pagalvoti apie šitą dalyką. Nu, šiemet jau nebepakeisiu. Čia yra sėjamoji ne mano, yra demonstracinė. Ir čia yra šitos sėjamosios trūkumas, bet aš manau, jis yra sutvarkomas. Aš ne vieną mačiau sėjamąją ir mačiau, kaip yra padaroma šitie dalykai. Ir aš manau, kad aš pasidarysiu šitą dalyką. Šiandien žadėjo lietaus, tai va, atjuoduoja nuo Šiaulių pusės, link Joniškio, atjuoduoja. Na, spėsiu pasisėti, bus gerai, nespėsiu pasisėti, pasisėsiu vėliau, nes kadangi šiandien dar tik tai rugsėjo yra antra, tai čia man kaip ir per anksti truputėlį yra sėti, bet kadangi sėjamoji yra demonstracinė ir man duota pabandyti, tai aš dabar aš mane neturiu pasirinkimą. Kiti irgi žmonės nori pabandyti. Tai reikia būti solidariem, pasidalinti su visais. Nu, kaip gražiai. Atrieda traktoriukas. Gylis, žiūrėjau, taip 3-4 cm kažkur taip plius minus. Žemelė drėgna, minkšta. Turėtų būti gerai.